Išsivaduok iš savo proto valdžios. Augdami ir vystydamiesi, mes žmonės dažniausiai susitapatiname su savo proto ir su šituo proto pagamintu aš. Tai yra netikruoju aš. Ir kas atsitinka? Ogi įgyjame priklausomybę nuo mąstymo. Tuomet žmogus be perstojo klaidžioja po praeitį, ateitį, po savo ir kitų žmonių gyvenimus, po mūsų planetą ir po kitas didesnės bei tolimas planetas. Monologai ir dialogai kartojasi galvoje. Ten svarstoma, lyginama, teisiama, skundžiamasi ir ypač svajojama. Vienų galvoje gyvena raudotoje, kitų galvoje pataikautojas ir nemažos dalies žmonių galvoje gyvena kankintoje. Sergame, bet to nesuvokiame, nes beveik visi kenčia nuo to paties, todėl mums tai atrodo normalu. Mastau, vadinasi, esu. Tai labai žalingas šūkis. Nesąmoningai sutikome su tuo, kad nustoję mąstyti, nustosime ir būti. Čia tikrai slypi didelė tiesa. Ego, proto produktas, nustoja egzistuoti, kai liaujamės galvoti. Todėl jis naudojasi proto lankstumu, kad galėtų keliauti į praeitį ir ateitį. Praeityje jis randa savo tapatybę, o ateityje ieško savo laimės. Šitaip, keliaudamas po praeitį ir ateitį, jis išsilaiko gyvas. Gyventi dabartyje reikštų mirti ego. Mistikai yra tikrieji išminčiai. Jie ieško tiesioginio ryšio su Dievu. Jie žino, kad tam pirmiausia reikia peržengti protą. Šventasis Kryžiaus Jonas taip sako. Tamsią naktį, troškimų ir meilė degdama, o siekime palaimingąją, išėjo nepastebima. Namus jau buvo stojusi tyla. Šventasis trijose knygose aprašo, kaip ištrūkti iš mąstymo valdžios. Tai yra proto apvalymas. Išeiti iš prisiminimų sandėlio. Atminties apvalymas. Išeiti iš širdies troškimų ir prisirišimų. Valios apvalymas. Kad šitaip įeidame į Dievo gelmę. Ir į savo paties gelmę. Šią trilypę funkciją jis susiję su trimis teologinėmis dorybėmis. Tikėjimas ištuština ir aptemdo prote visą prigimtinę nesuvoktą nuovoką. Taip ji paruošia susijungti su dieviška išmintimi. Viltis ištuština ir atskiria atmintį nuo visų kūrinių turėjimo. Ir nukreipia į ją į tai, ko viliamasi, tai yra į Dievą. Gailestinga meilė ištuština valios geismus nuo viso to, kas nėra Dievas. Ir ją sujungia su Dievu per meilę. Jei keliaujant iš tiesų nevilkima šių trijų teologinių dorybių, rūbų, neįmanoma pasiekti tobulumo, susivienimo su Dievu. Per meilę. Kai teologinio darybų darbas bus baigtas, būsime Dievu dalyvavimu. Sąmonės pavudimas yra trumpiausias kelias, kurį šventoji dvasia atveria mūsų dienomis, kad peržengtume proto valdžią ir įeitume į Dievo ir mūsų pačių gelmę.
Jėzus mus įspėja apie du labai dažnus žingsnius. Pirmiausia, ieškokite Dievo karalystės ir jo teisumo. Taigi nesirūpinkite rytdieną, nes rytojus pats pasirūpins savimi. Kiekvienai dienai gana savo vargo. Kai žmogus nerimsta, nuolatinis minčių toškėjimas sunaudoja daug energijos ir išsekina fizinę ir dvasinę sveikatą. Tai daugybė žmonių kančių, nelaimingo atsitikimų ir visų savižudybių priežastis. Išėjęs į ją sėti, dalis sėklų nukrito šalia kelio, atskrido paukščiai ir puikiai papuotavo. Bei sėja pražuvo. Istorija ir vėl kartojasi. Tad stebėk savo mąstymą. Jei laikysiesi mano mokslo, pažinsite tiesą. Ir tiesa padarys jus laisvus, sako dieviškasis mokytojas. Tiesa yra tai, kad Dievas mus apdovanojo protu pranašesniu nei kitų regimų kūrinių, kad jį naudotume geram. Bet jei susitapatiname su protu, tai jis ima mus naudoti. Mes nukrypstame nuo tiesos ir tampame didelės apgaulės aukomis. Proto problemas įmanoma išspręsti ne proto, bet vidinės sąmonės lygmenyje. Išstudijavęs protavimo mechanizmus, gali tapti geru psichologu, tačiau tai tavęs neišlaisvina, nei iš proto valdžios, nei iš ego viešpatavimo. Pirmąjį žingsnį į laisvę nuo proto valdžios gali jau žengti jau dabar. Šventasis Anzelmas patarė, parinkęs šios gražius žodžius, įeik trumpam į save, toli nuo savo minčių šurmulio, įeik į savo sielos buveinę, palisėk nors akimirką, Dievo akivaizdoje, mano siela sakyk Dievui, ieškau tavo veido, viešpatie, trokštų matyti tavo veidą. Išmokyk mane tavęs ieškoti ir pasirodyk tavęs ieškančiam. Trokšdamas tavęs, ieškosiu ieškodamas tavęs, trokščiu. Mylėdamas tave, rasiu ir rasdamas tave, mylėsiu. Įeik į save ir stebėk savo protą. Kai pajėgsi stebėti savo protą, jau nebesi jame uždarytas. Klausykis balsų, aidinčių tavo galvoje. Bet neteisk, nesmerk, nesijaudink. Veik kaip neutralus stebėtojas. Greitai suvoksi. Balsai skamba ten, o aš esu čia ir stebiu. Jei šis suvokimas kyla tavo prote, gali pajusti šiokį tokį palengvėjimą, bet dar nepasiekė pergalės. Stebėk toliau. Stebėk, kol pajusi tikrovę, esančią daug toliau, nei tavo protas, kol įsisąmoninsi ne tik mintis, bet ir save patį, minčių stebėtoją. Tai yra tikrasis tavo aš, kuris yra sąmoningas. Tada su dideliu palengvėjimu suprasi, aš nesu mąstantis protas. Tavo vidinė sąmonė pradeda atsibusti. Ir tai bus gilaus pasikeitimo pradžia. Jau nebesi susitapatinęs su savo protu. Ir nesi aklas jo tarnas. Esi jo šeimininkas. Ir gali jį kūrybiškai panaudoti. Iš pradžių tavo apsilankymai sąmonės karalystėje gal bus labai trumpi, bet
pratinantis, jie ims ilgėti, lydimi didelės rimties, džiaugsmo ir ramybės. O tai yra šventosios dvasios antspaudas. Gyvenk dabartyje. Kas tapatinasi su savo protu, yra uždarytas laike. Jis gyvena praeities prisiminimais ir ateities lūkesčiais. Tai suteikia protui sparnus ir sustiprina ego. Kai žmogus gyvena praeityje, kalbėdamas ar galvodamas apie didžius savo pasiekimus, jis maitina savo ego. O jeigu jis galvodamas ar kalbėdamas skundžiasi dėl savo klaidų ar švento jo asmens patirtų smūgių, jis kaltės arba užuojautos savo jausmais taip pat sustiprina savo ego. Šitaip jis labai kenkia savo sveikatai ir pagreitina savo paties senėjimą. Kai žmogų apsėda gražus tikslas ateityje ir dabartis jam tik priemonė ateities svajonei pasiekti, jis yra susitapatinęs su savo protu ir maitina savo ego. Jis nesidžiaugia dabartimi, nes joje negyvena. Nesidžiaugia ateitimi, nes ji dar neegzistuoja. Gal jis džiaugiasi kokia nors savo svajonė. Tačiau tai yra tik sapnas. Kai kurie praleidžia gyvenimą, laukdami, kad kažkas atsitiktų ir jie galėtų pradėti gyventi iš tikrųjų. Taip pat ir tada, kai žmogus gyvena susirūpinęs ir nerimaudamas dėl kažko, kas gali nutikti, jis yra susitapatinęs su savo protu. Šis mintimis nukelia jį į kokią nors ateities situaciją. Tu negali susidoroti su ta situacija, nes ji neegzistuoja. Taip žmogus gyvena dabartyje, pilnas streso ir baimės, kenkdamas savo sveikatai ir keldamas įtampą savo aplinkoje. Gerai, kad žmogus gali įveikti savo nerimą ir gali tai padaryti to jau pat. Klausimas kaip? Įsisąmonindamas, kokią dramą vaidina jo protas. Žmogus visada gali susidoroti su dabartimi, bet niekas negali kovoti su ateitimi. Taip pat įsisąmonindamas, kad Dievas yra čia ir dabar, jis laukia, kol mes su pasitikėjimu jį pasikviesime ir tada ateis mums padėti. Žinau, ko įtikėjau ir esu tikras, kad jis gali išlaikyti man patikėtai turtą iki vienos dienos. Kas meldžiasi su tokiu gyvu tikėjimu, patiria Dievo realybę bei galybę dabar pat ir išgyvena jo išganimo džiausmą. Mums reikalingi ir laikas ir protas, kad galėtume veikti šiame gyvenime. Bet negalime įleisti, kad jie užvaldytų mus. Kristus mus išvadavo, kad būtume laisvi. Tad nesiduokite vėl įkinkomi į vergystės jungą. Tai yra savo pačių proto jungą. Sakoma, laikas yra auksas. Tačiau iš tikrųjų, savo žinioje turime tik dabartinę akimirką. Vakarykštė diena jau praėjo. Rytojas dar neišaušo. O kai išauš, tai jis jau bus šiandieną. Bus dabartis. Dabartis yra auksas. Gyvenimas gyvenamas čia ir dabar. Todėl išminčiai statosi palapinę dabartyje, tik trumpam apsilankydami praeityje ar ateityje, kad sustiprintų dabartį. Iš praeities jie pasimoko nekartoti klaidų
ir gerinti savo veikimą. Tuo pat metu nustato ateities tikslus ir eina jų link. Bet visą tai jie atlieka atsistoję dabartyje ir nukreipia žvilgsnį į Dievą. Dievas gyvena ir veikia mūsų gyvenime ir pasaulyje amžinajame dabar. Gyventi dabartyje reiškia gyventi Dievo šviesoje. Juk jūs visi esate šviesos vaikai, dienos vaikai. Mes nepriklausome nei naktį tamsai. Dėvėkime tikėjimo bei meilės šarvus ir išganimo bei vilties šalmą. Pasakyti taip dabarčiai reiškia pasakyti taip Dievui, taip gyvenimui, taip laimiai. Prisijimkime dabartį su visu tuo, ką jį turi, kaip draugą. Šiandien Dievas mus laimina nauja diena, pilna malonės ir palaiminimų. Galbūt protas tą mato kitaip, bet sąmonė čia regi gyvenimo stebuklą ir suvokia begalinį jo grožį. Kai atrandi savo tapatybę, būties stebuklę, esi tikras tu. Jau nebeturi poreikio tapti kažkuo, nebevaržo tavęs ir baimė patirti nesėkmę, bet ego to bijo. Nes taip prarastų savo tapatybę, o tu negali jos prarasti. Tu visada būsi tu. Stebuklas, kurį Dievas sukūrė iš begalinės meilės. Viskas ateina ir praeina, tačiau tu esi amžinas, skirtas Dievo šloviai. Kai kurie Jėzaus pamokymai regis pasiliko Evangelijoje, nepasiekė jo mokinių. Nesirūpinkite rytdieną. Kiekvienai dienai pakanka savo vargo. Ne vienas, kuris prideda ranką prie arklo ir žvalgosi atgal, netinka Dievo karalystėje. Pažvelkite į paukščius, lauko lelijas. Kaip pasikeistų jų gyvenimas, jei taip gyventume kiekvieną dieną. Tai yra dabar. Laimė randama, kai jaučiamas dėkingumas už dabartinį momentą, už gyvenimo pilnatvę. Dieve, šią akimirką. Kai tai atrasi, tau jau niekada nereikės laukti. Net jei stovi labai ilgos laukiančios žmonių eilės gale, tu nelauki ir nepradedi nerimauti. Paprasčiausiai esi patenkintas šioje eilėje, nes esi su pačiu savimi ir su Dievu. Tai tavo privilegija. Dabar užduosime praktinį darbą. Stebėk gėlę, medį, saulėlydį, debesis ar bet ką kitą, kol už išorės formos suvoksi savo paties būti ir suvoksi Dievo artumą ir jo glamonę. Dienos metu padaryk pertrauką ir giliai kvėpuok, kartodamas trumpą maldą. Kas kart, kai tai darai, tavo sąmonė šviesa auga ir stiprėja, o ego valdžia mažėja. Niekas taip gerai nepadeda peržengti proto ir įeiti į Dievo karalystę, kaip mistinis požiūris į gyvenimą. Anksčiau į mistikus buvo žiūrima įtariai, tarsi į dvasinius aristokratus, užsidariusius savo vidinėje pilyje, nutolusios nuo realaus mirtingųjų pasaulio. Aplodismentai buvo skiriami krikščionims, įsitraukusiems į kovą už geresnį pasaulį, kartais naudojantiems tam pasauliu priklausančius ginklus ir neretai apleidžiantiems maldą. Kraštutinis pavyzdys yra kunigai, darbininkai. Koks viso to rezultatas?
aštriausia visų amžių krizė. Kai tiek žmonių pasiduoda, kaip tik mistikai išgyvena tikrąją evangeliją su didžiulė jėga ir su džiaugsmu. Patyrę, kad yra viena su Dievu, jie žino, kad yra viena su visa žmonija ir be galo dosniai atsiduoda kitiems. Staiga mistika pavirto gelbėjimosi lenta sukestančiajam. Šiuolaikinėje materialistinėje ir vartojimo kultūroje žmogus arba yra mistikas, atsiveriantis dvasios jėgai, arba jį pagauna srovė ir paskandina stabų, pinigų, valdžios, malonumų garbinime. Mistikas – asmuo, kurio gyvenimą valdo dvasia. Jis turtingas, nebūtinai atgamtinių malonų, gilios draugystės su Dievu, jo puikių dovanų ir dar puikesnių vaisių. Mistikų sąmonės yra pačios budriausios. Jie jaučiasi viena su Dievu, viena su visa žmonija. Gindami Dievą, jie eina, girgina ir žmogų. Laikydami Dievo didybę, jie liūdija ir žmogaus pašaukimą į tikrąją didybę. Jų buvimas mieste tai palaiminimas visiems. Visa juose yra užtarimas. Jų asmuo, gyvenimas, malda. Per kūrimą esame viena su Dievu ir malonės dėka dalyvaujame Dievo gyvenime. Per maldą įsisąmoniname šią tikrovę, išgyvename šią vienybę. Šventoji Teresė patarė įsivaizduoti Jėzų kaip draugą, kuris visada šalia tavęs. Tai ne fantazavimas. Pats dieviškasis mokytas mūsų ištikrina. Jūs aš draugais vadinu, kad manasis džiaugsmas būtų jumise. Paskutiniai Jėzaus žodžiai. Aš esu su jumis per visas dienas, iki pasaulio pabaigos. Jėzus yra vienintelis draugas, kuris mus lydi iki gyvenimo pabaigos ir dar toliau. Šventoji Teresė sako, įsivaizduokite viešpatį šalia savęs ir žiūrėkite, su kokia meile ir nuolankumu jis jus moko ir patikėkite manimi, kada tik galite, nepasilikite vieni, be tokio gero draugo. Jei jūs įprasite turėti jį šalia ir jis matys, kad tai darote iš meilės, bei norėdami jį pradžiuginti, jis niekada jūsų nepaliks ir jums padės visose jūsų darbuose. Jį turėsite visur. Manote, kad nelabai svarbu turėti tokį draugą šalia savęs? Jis, esant šalia jo, jis mus supras be žodžių. Jis netoks draugas, su kuriuo reikėtų laužyti galvą ir daug jam kalbėti. Būkite su juo nuraminę protą. Jei galite, užimkite jį, žiūrėdami į tą, kuris į jūs žiūri. Toks maldos būdas atneša daug naudos. Bent jau mano siela jos gavo. Kai savo būties gilumoje kontempliuoji Dievą, šiuo meilingu žvilgsniu tavo protui gali susidaryti skausmingas įspūdis, kad švaistai laiką ir turėtum kažką daryti. Šventoji Teresė sako, šitai besimeldžiantiems atrodo, kad jie švaisto laiką. Bet aš laikau tą prarastą laiką didelių laimėjimų. Jis atsineša su savimi daugybę peno, duoda sielą į gyvenimą ir daug laimėjimų. Vienintelis dalykas, kurį turi padaryti, tai leisti, kad Dievas būtų Dievas
žiūrėtų į tave kaip Dievas, veiktų tavyje ir per tave kaip Dievas. Nelenktyniaudamas, netrukdydamas, vargdienio išmintis veda į maldą, kurioje vis mažiau žodžių ir vis daugiau tylos, veda į vis didesnę vidinę tuštumą, kur gaunami dieviški prisilietimai, perduodami šventosios dvasios, palaiminta siela, kuri tyloje išgirsta mažus dieviškojo šnabždesio tvinksnius. Švento Bernardo žodžiai. Švento Kryžiaus Jonas taip sako: kai siela ryštingai atsiverčia, kad tarnautų Dievui, jis paprastai ugdo ją dvasioje, lepindamas ją kaip mylinti motiną mažą vaikelį, kurį ji glaudžia prie krūtinės, maitina gardžiu pienu, minkštais saldžiais gardėsiais, nešioja ant rankų ir myloja. Mylinti Dievo malonės motina taip pat elgiasi su siela. Jei siela ieško Dievo, daug labiau jas ieško jos mylimasis. Švento Kryžiaus Jonas taip sako: atsistojęs Dievo akivaizdoje, įsileidžiamas neapibrėžto, meilingo ir taikos bei ramos pažinimo veikimas, iš kurios siela geria išmintį, meilę ir skonį. Tas pažinimas kartais yra toks subtilus ir trapus, kad siela, nors ir dalyvauja jame, jo nemato ir nejaučia. Siela kartais lieka tarsi didžiai užsimiršusi, nežino nei kur buvo, nei ką su savimi darė. Nei jai atrodo, kad prabėgo laikas. Siela turi gyventi, tik meilingai susitelkusi į Dievą, nieko ypatingo neveikdama, kad priimtų šį meilingą pažinimą. Siela turi būti dyka, rami ir taiki, kaip pats Dievas. Dažniausiai nebūna staigaus šuolio. Iš pradžių meilingas pažinimas paprastai eina pakaitomis su meditacija. Vieną žodį ištarė tėvas, ir tai buvo jo sūnus. Ir šis žodis byloja visuomet amžinoje tyloje. Ir siela jį turi išgirsti tyloje būti. Palaimintoji švenčiausios trejybės Elzbieta vartoja kaip tikrinį vardą garbės gyrius. Tyram jos žvilgsniui malonės būsenoje esanti siela yra dangaus ir dangus, nes joje gyvena švenčiausioji trejybė. Ji rašo: garbės gyris yra siela, kuri įsmeigia žvilgsnį į Dievą su tikėjimu ir paprastumu. Šios sielos danguje garbės gyrius pradeda maldas, tarnybą, kuri bus tęsiama amžinybėje. Jos giesmė niekada nenutrūks, nes ji gyvena veikiama šventosios dvasios, kuri viską joje nuveikia. Nors pati siela ne visada tai sąmoningai suvokia, nes prigimties silpnumas neleidžia jai išlaikyti žvilgsnio nukreipto į Dievą ir neišsiblaškyti. Ji visą laiką gėda, visą laiką adoruoja, ji perkeista į šlovinimą, į meilę.